Tai tradiciškai tavo mintis apie rungtynes, kas padėjo šią nugalėti tokią pajėgą komandą kaip Barcelona? Nu, kas padėjo? Padėjo. Gali rungtynių sužaidėm kietai ir svarbiausia sukovojom, kur šiandieną gynyboje nesilaikėm plano dalį, nedalį, didžiąją dalį turbūt rungtynių, kur darėm daug klaidų gynyboje, net kovom kamuolių, bet kovojom tikrai pametę, gal kartais pametę galvas puolime, bet ta kova pasiteisino ir mes šiandien laimėjom. Lukas sužaidė savo karjeros rungtynes Eurolygoje, kaip tu vertini jo pasirodymą? Nu, super, kaip ir kiekvienas turbūt iš mūsų, kurio paklausimėt, pasakytų, kad super, Lukas tikrai šiandien gerai ėmėsi ant savęs drąsiai, gynyba prieš jį buvo pasyvi, jisai nebijojo metį metimus sumetė ir jisai žino pas, kad jis tai gali daryti labai gerai, mes jo pasitikėm ir svarbiausia, kad jis nebijotų ir toliau eiti į priekį. Edgarai, kai pasnikar Žalgiris Kaune nugalėjo Barceloną, tau buvo kokie 8 metai, koks jausmas dabar būti komandai, kuri nugali Barceloną? Koks jausmas, super jausmas, vis tik komanda su tradicijom, komanda visada elite Europos ir panašiai, tai super tikrai jausmas ir plus sirgalių šiandien buvo tikrai nemažai ir jie aktyviai palaikė ir mes jutom jų užnugarį, tai tas svarbiausia ir tikriausiai, kad bendrom jėgom mes šiandien tą pergalę ir pasiekėm.